pagalvotume, vieni vaikščiodami, vieni gyvendami, vieni vaikščiodami tais gyvenimo takais, juk nesame laimingi, juk mums reikia, mes esam kaip obuolys ir tos kitos obuolio pusės mes ieškome. Ir kitą kartą ieško žmogus visą gyvenimą. Ir kaip įdomu, kad garbiame amžiuje jis vis tik atranda tą puselį. Mes turime ir tokių atvejų, žinokit, gražių. Iš tikrųjų, čia mes turime gražių istorijų. Sakykime, jaunuolis kažkada tai mylėjo tą merginą, ėmė ir ištekėjo už kito. Ir gyveno, ir vaikų sugyveno, ir jau garbiame amžiuje vėl susitinka abu ir ateina, sako, vedėjai, registruokit mūsų santuoką. Čia mūsų pirma meilė. Žiūriu, akim netikiu, šitas vyrukas nė karto nevedęs. O ta moteris užaugino vaikus, reiškia, taip mylėjo, kad užaugino vaikus ir vis tiek pasakė, stop, aš noriu dar pabūti, kiek dievulis leis su tuo savo žmogum, kurį mylėjau jaunystėje. Yra tokių, sakau, visokių, tikrai, yra tokių romano vertų istorijų. Aplamai tai meilė yra pats gražiausias dalykas, kada tu gali aukotis dėl kito. Kaip gražu, matot. Ir aš visada pasidžiaugiu, kad Joana karts nuo karto atsiranda. O šiaip tai turime gabijų daug. Ir jaunavedžiai atėję, žinot, ką sako, mes įteikdavome tokį šeimos židinį ir kalbėdavom gabijai. Ugnies deivei maldą, ten Gabija negeski, jos į meilę veski, Gabija ugnelę, veski į laimės kelią. Ir ta Gabija, vardas tos ugnies deivės, jam gana, matyt, giliai užsifiksuoja, kad ateina ir sako, gimė dukrytė, mes norim jai padovanoti esenciją, turėjom, irgi bandėm atkalbėti, nepasisekė. O kaip buvo šitai turtuoliai verkė prieš kažkiek metų, tai buvo pasipylę Marijanų, ten tokių visokių vardų. Dabar kažkaip jau labiau protingiau. Ir Barborų turime, ir Radvilių turime, ir Rugilių turime. Ir žmonės labai įvairuoja varduose, bet ne visada pagalvoja turbūt, kad tam žmogui reikės visą gyvenimą nešioti tą vardą. Štai todėl mes jau ir turėjome nemažai, turbūt 8 vardų pakeitimus praeitą metą. Nepatenkinti žmonės. O tai reiškia ne šeimyninė padėtį, o šeiminė. Koks yra jo statusas? Ar jisai yra vedęs, ar jisai išsituokęs, ar jis turėjo vaikų. Ir į tą pačią duomenų bazę, anksčiau, kai mes įeidavome, buvo daugiau duomenų, būdavo įdėta apsauga, kad jis yra kažkoks raudonas ženkliukas, kuris reikštų, kad jis yra paieškomas. Ir mes tos pažymos, aš skambinau Teisingumo ministerijoje, ką daryti, ne taip dažnai atsitinka toks dalykas. Sako, neprivalai negali išduoti, privalai atsakyti. Ir aplamai mes tas pažymas galime išduoti tik žmogui, bet kadangi tas pačiam žmogui jis turi prašyti savo asmens jau prie laiptų. Laiptai gėlytėmis ir žvakutėmis ten išdėlioti, papuošti. Ir tuokiame mes Arkadoje. Arkadoje tuokiame, kur atvyksta tas kunigaikštis su savo ponia pasveikinti. Ten skaito iš Lietuvos statuto, ten visas bausmes. Ir ne tik bausmes, kaip tie kunigaikštystės du jauni žmonės papasakoja apie tą legendą, kur pilies ten viena siena vis griuvo ir kaip jaunikaitis pasiaukojo ir prie jo pasiaukojo ir nuotaka, bet nuraminama, kad jiem taip šitiem, kur čia stovi, taip neatsitiks ir papasakoja visiems svečiam, visai palydai, kokios yra bausmės, sakykime, už nosį šnirpštimą ir nusišluostimais kažkokį svetimą sijoną, ten tiek yra auksinų, ten ar auksinas, ten ar kitokių pinigų, ten bausmė, ten už nosies akies pamušimą, ten tas. Labai įdomu, labai visiems svečiam patinka. Tik tai, dabar, nesakysiu, kad bėda, bet aišku, niekas tokių dalykų gal nedaro.